Jamesas yra to kaltininkas, trečiame kelnie pataikęs tris kartus. Dar viena Lietkabelio klaida, Želionis, laisvės statulos dėjimas ir vėl Neptūno komanda bando įtvirtinti savo pranašumą. Jau keturi taškai ir vėlgi dvi Lietkabelio klaidos, dvi greitos atakos ir taškai. Ir labai apmaudi situacija, kai tu prarandi kamuolį iš karto po minutės pertraukėlės.